Labas vakaras, jūsų dėmesį naujienos iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Vyriausybėje atšaukus galimybių pasą, prekybos tinklai didelių pokyčių nesitikė. Sausį Marijampolės savivaldybėje išsiskyrė 4 kartus daugiau porų nei susituokė. Smarkiai šoktelėjo medienos kainos, ypač pabrango malkos. Marijampolėje nuskambėjo konkurso dainų dainelį zoninis etapas. Nuo šio šeštadienio šalyje atšaukiamas galimybių pasas. Tačiau didieji prekybos tinklai ypatingų pokyčių nesitikė. Sako, kad per pandemiją susiformavo kitokie žmonių apsipirkimo įpročiai. Todėl anot prekybininkų nors prognozuoti ir sunku, pirkėjų srautai parduotuvėse tikriausiai labai nesikeis. Trečiadienį vyriausybė nusprendė atsisakyti galimybių paso. Dokumentas nebegalios nuo šio šeštadienio. Tai reiškia, kad visos galimybės vėl atsivers visiems žmonėms. Viena aktualiausių sričių gyventojams – prekybos centrai. Atrodytų, kad žmonės lik šiol, kai kuriuose parduotuvėse negalėjo lankytis, dabar turėtų su trenksmu sugrįžti ir išauginti prekybos centrų klientų srautus. Tačiau patys prekybos tinklai to nesitikim. Lygiai taip, kaip įvedus galimybių pasą, tiesa, srautai neįtin sumažėjo, problemų dėl to nekilo, tuo labiau, kad, kaip pastebi prekybininkai, pandemija gerokai pakoregavo ir pačius žmonių apsipirkimo įpročius. Ženklaus pirkėjų srautų sumažėjimo mes neužfiksavome ir iš tikrųjų galbūt dėl to, kad dalyje parduotuvų mes vykdėme tiek pirkėjų srautų valdymo, dalyje parduotuvų tikrinome galimybių pasą. Tad pirkėjai galėjo pasirinkti, kuris būtent apsipirkimo būdas jiems yra patogesnis. Jau nuo pandemijos pradžios tie apsipirkimo įpročiai yra kiek pasikeitę ir pirkėjai yra šiuo metu labiau linkę jau planuoti savo apsipirkimus, kokius produktus jie įsigyja ir dažniausiai įsigyja didesnį kiekį produktų būtent tam, kad parduotuvėje galėtų lankytis rečiau. Srautai krito. Tačiau krepšelis išaugo. Tai reiškia, kad žmonės tiesiog rečiau ėjo į tas parduotuvės, kurias tikrinamas galimybių pasas, tačiau pirko daugiau. Vėlgi, galbūt tai yra susiję su pačiu saugumu. Gal ne visi žmonės norėjo apskritai rodyti galimybių pasą. Nebūtinai, reikia teikti, negalima taip teikti, kad nustojo eiti žmonės tie, kurie nesiskėpijo. Galbūt dalis buvo ir pasiskėpiusi, bet tiesiog nebuvo noro eiti įrodyti kažkam galimybių pasą. Bet pirkimas buvo didesnis ir reiškia, kad užsipirkdavo tikrai daug daugiau, kad kuo rečiau eiti į tas parduotuvės. Per pandemijos metus pasikeitę gyventojų apsipirkimo įpročiai, išaugusi internetinė prekyba lėmė, kad įvestas galimybių pasas šoko ir drastiškų pokyčių prekybos centrams nesukėlė. Todėl ir jo atsisakius, manoma, tendencijos čia labai nesikeis. Nors prognozuoti žinoma kol kas sunku, tačiau prekybininkai didelių pokyčių susijusių su lankytojų srautais nesitikim. Jie apskritai eina į parduotuvės, rečiau ir perka daugiau, taip pat didėja labai internetinė prekyba ir galbūt ir net tas galimybių pasas dar didesnį postumį davė pirkti vis dėlto tam tikrose platformose, pavyzdžiui, per mūsų Last Mile ir mes matom tuo augimu, ypač kai kuo didėja daugiau susirgimų yra, tuo didėja Last Mile per platformą pirkimas. Tai labai sunku prognozuoti, kaip bus, nes žmonių įpročių sunku pakeisti atgal, tai kadangi jie jau galbūt kai kas apskritai atrado asortimentą mažesnėse parduotuvėse ir net nesiruošia sugrįžti į didesnės parduotuvės, labai sunku tą prognozuoti. Atsisakius galimybių paso prekybos centruose, kaip ir kituose versluose, galios papildomi reikalavimai dėl srautų valdymo ir kitų saugumo sąlygų. Kitaip tariant, visose parduotuvėse galios tos pačios taisyklės, kaip ir prieš galimybių paso įvedimą. Bus reguliuojami pirkėjų srautai, būtent užtikrinant reikalavimą 15 kvadratinių metrų vienam pirkėjui.
Srautus reguliuos apsaugos darbuotojai, na, jeigu prieš tai jie tikrino galimybių pasus, tai dabar reguliuos srautus. Ir žinoma, išliks ir kiti koronaviruso prevencijos reikalavimai, saugumų užtikrinti tie, kurie jau buvo ir anksčiau, tai bus tiek dezinfekuojami vairūs parduotuvių paviršiai, taip pat išliks saugaus atstumo žymėjimas prie kasų, kad pirkėjai galėtų stovėti per atstumą būtent vienas nuo kito. Na ir žinoma, tiek personalui, tiek ir pirkėjams toliau išlieka privalomas reikalavimas dėvėti arba respiratorių, arba medicininę apsauginę veido kaukę. Savivaldybės administracija skelbia pokyčius savivaldybėje per sausio mėnesį. Užregistruotos 7 santuokos ir 29 ištuokos. Per mėnesį registruotos 75 mirtys ir 44 gimimai. Iš jų 20 mergaičių, tarp kurių viena dvynukių pora ir 24 berniukai. 9 į apskaitą įtraukti gimimai užsienyje, Airijoje, Belgijoje, Niderlanduose, Jungtinėje karalystėje. Reti mergaičių vardai Medeina, Barbora, berniukų atėjus Jacobas. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje patvirtinta 440 naujų koronaviruso atvejų, 172 Marijampolės savivaldybėje, 96 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 93 Šakių rajono savivaldybėje, 51 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 28 Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 4121. Iš viso paskiepyta 66,5% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 33,5%, sustiprinančia doze 30,5% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 119 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenėmis gauta 111 atsakymų, 20 iš jų teigiami, dviems darbuotojams ir 18 pacientų. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 22 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 53 pacientai, 48 iš jų reikalinga deguonies terapija. Per parą vienas pacientas mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydo du pacientai. Kartu su kitomis kainomis į neregėtas aukštumas kyla ir medienos kainos. Malkus šiemet, lyginant su praėjusiais metais, pabrango net 45%. Kainų šuolį lėmė išaugusi biokuro paklausa. Išaugus paklausai į rekordinės aukštumas kyla medienos kainos, ypač pabrango malkus. Kiek pagaminame tą visą pagal sutartinius įsipareigojimus, mes parduodame pirkėjams. Tai lyginant 21 metų kainą, kaip ir visiems įdomu, su 22 metų pirmo pusmečio kaina, tai padarinėje mediena kaip ir ne tiek ženkliai pabrango, tai 16%, o malkinėje mediena tikrai ženkliai pabrango, tai yra 45% padidėjusi kaina. Malkinės medienos padidėjimą tai lėmė biokuro gamintojai, kurie pagrindiniai yra mūsų pirkėjai. Ankstesniais metais, atšilus ir pasibaigus šildymo sezonui, mediena ypač malkiniai atpigdavo. Praėjusį pavasarį kaina nesumažėjo, o net pakilo. Kad piks tikrai nematom jokių tendencijų ir jokių ženklų tai nėra, bet dar pusė metų ir bus tada matyti. Nes dabar yra žiemos sezonas, tikrai paklausa yra biokurui, o kai antro pusmečio bus aukcionai, tada bus matyti. Žiūrint į praeitus metus, jinai tik pakilo. Kazlų Rūdos regioninėme padalinyje medienos gamybos apimtys išlieka tos pačios jau kelerius metus iš eilės. Jos yra pakankamai didelės mūsų regioniniam padalinyje, bet kadangi oro sąlygos buvo dėkingos ir šiais metais, ir praeitais metais, didelės įtakos jie neturėjo, tai gamyba kaip ir vyko laiku ir spėjome visus darbus padaryti. Praeitais metais pagaminome 192 tūkstančius žaliaviniais medienos. Žmonės, matydami kirtavietes, dažnai piktinasi, kad miškai sparčiai kertami ir jų Lietuvoje mažėja. Miškų urėdijos Kazlų Rūdos regioninio padalinio vadovė šią nuomonę paneigė.
Pagrindinis mūsų darbas pavasarį tai yra mišką pasodinti, atkurti arba pasodinti ten, kur anksčiau miškas iš vis neaugęs buvo. Tai praeitais metais mes pasodinome 330 hektarų ploto ten, kur miškas anksčiau augo ir 78 hektarus įveisime naujų miškų, tai ten, kur miškas anksčiau iš vis neaugęs buvo. Tai šiems darbams atlikti mes sunaudojame, pasodinome apie 1 640 000 vienetų sodmenų. Pagrinde apie 1 000 000 sudarė spygliuočių sodmenys. Tikrai miško nemažėja, miško tik tai didėja plotai, nes mes kiekvienais metais, jeigu ir 21-ais, ir 20-ais metais, ir 22-ais metais mes įveisime naujų miškų, tai ne. Ten, kur iškertam, visada mes atsodiname ir plus dar pasodiname naujų miškų, kur dar miško nebuvę. O ar brandžių medžių nemažėja? Brandžių medžių nemažėja, kadangi metai bėga ir tie, kur buvo nebrandus, jie tampa brandžiais. Tai mes kitokių medynų ir nekertame, tik tai, kaip sakyti, tuos, kur galime kirsti pagal teisės aktus. Kai kuriuose miškų vietose galima aptikti seniai žmogaus neliestų teritorijų. Tai vadinamos biologinės įvairovės buveinės. Jose negalima jokia veikla. Yra tam tikra kategorija miškų, kurie yra saugomi ir mes juose negalime nieko daryti, nevykdyti jokios ūkinės veiklos. Tai vat kaip žmonės mato, kur yra privirtę ir visa kita, tai mes į tokius miškus neiname, nes mums draudžia teisės aktai juose gaminti ir tiek žmonėms siūlyti parduoti medieną. Taisyklė yra tokia, kad yra didinami saugomų miškų plotai, tai yra europinės buveinės įskiriamos, kuriuose yra natūrali eiga, kad žmogaus ūkinė veikla nedarytų jokios įtakos tam plotui, kuris yra išskirtas europiniai buveiniai. Miškų urėdijos atstovai džiaugiasi, kad gyventojai domisi Lietuvos miško ateitimi, juose ne tik ieško gamtos gėrybių, bet ir vis dažniau praleidžia laisvalaikį. Tai ypač pasijautė pandemijos laiko. Pastaruoju metu įvairių sukčiai aukų ieško internetinėje erdvėje, tačiau ir senieji metodai nepamiršti. Į pareigūnus kreipėsi 90-metį Kalvarijos gyventoja, kuriai paskambino nepažįstamas vyras prisistatęs policijos pareigūnų ir pasakęs, kad jos dukra sužeidė kitą moterį, tad operacijai reikalingi pinigai. Netrukus po pokalbio pas nukentėjusiai atėjo vyras, kuriam moteris atidavė 2400 eurų. Kiek anksčiau panašiai apgauta buvo 79-erių Vilkaviškio rajono gyventoje, kuriai paskambino moteris prisistačiusi buvusią klasiokę ir teigė, kad pateko į eismo įvykį bei paprašė paskolinti pinigų, kuriuos vėliau atvyko ir paėmė nepažįstamas vyras. Nukentėjusioji prarado 4000 eurų. Dėl įvykių komisariete pradėti iki teisminiai tyrimai. Marijampolės meno mokykloje vyko ilgametes tradicijas turinčio vaikų ir moksleivių konkurso dainų dainelė zoninis etapas. Jame pasirodė 39 regiono solistai ir ansambliai. Vertinimo komisijos narių teigimu, šis konkursas vaikams labai reikšmingas, nes atranda ne tik būsimus dainininkus, bet ir ugdo muziką suprantančių žmonės. Dainų dainelė unikali tradicija jau 48 metus sutelkianti jaunuosius Lietuvos dainininkus. Marijampolės meno mokykloje nuskambėjo šio konkurso zoninis etapas. Jame pasirodė 39 solistai ir ansambliai Šakių, Vilkaviškio, Kazlų Rūdos, Kalvarijos, Prienų, Birštono ir Marijampolės. Dalyvių pasirodymus vertino žiūri komisija, vadovaujama Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorė Irenos Milkevičiūtės. Vertinimo komisijos narių teigimu, šis konkursas vaikams labai reikšmingas, nes atranda ne tik būsimus dainininkus, bet ir ugdo muziką suprantančių žmonės. Kaip ir kituose miestuose, taip ir čia visada mes, kaip sakyt, labai džiaugiamės girdėdami vaikelius, kurie, kurios taip
stipriai stengiasi, paruošė, tie mokytojai, tėveliai leido, vaikai visi nuoširdus. Tegu mažiau jie yra galbūt ir daugiau yra vieni talentingesni, kiti mažiau, bet jie visi iš širdies ir nuoširdžiai visą tai atlieka ir tas mus tiesiog pakeri. Daug duoda, visų pirma, auginam ir klausytoją, ne tik tai patį atlikėją, nes nesvarbu, kokioje specialybėje jis bus, gal pasirinks visai kažkitą, bet jis jau bus surišta su muzika ir tas Lietuvai reikalinga. Dėka tokių mokytojų, dėka tėvelių, dėka tokių vaikų, ta dainų dainelė ir gyvuoja, ir gyvuos. Tikimės, kad jį turėtų gyvuoti, nes Lietuvai tai svarbu. Mes remiamės tom vertybėm, kurios visiems žinomas, tai yra pirmiausia intonacija, artistiškumas, charizma, kuri reikalinga bet kam būnant scenoje. Na ir tiesiog natūralumas vaiko, tai irgi yra labai svarbu. Kas be ko, labaigi svarbu, koks tas yra repertuaras, kad tie mūsų jaunieji dainininkai, ar tai būtų vokalinis ansamblis, ar duetas, ar trio, ar solistas, jis galėtų atskleisti save iš įvairių pusės, reiškia, įvairių pusių ir būti įdomus. Tai pagrindinis dalykas, žinoma, yra balso grožis, tembras. Na ir visas tas kompleksas, kurį aš įvardinau, tai yra labai, labai svarbu. Tiesiog vieni pakeria savo visumą, savo žavesių, kiti galbūt daugiau pažengia vokalinės technikos, ką nepaminėjau, bet tai yra irgi labai svarbu. Svarbu, kad vaikas būtų pedagogo vedamas, kaip mes sakom, teisingų kelių. Puikūs įspūdžiai ir kalbant apie visą Lietuvą, kiek teko važinėti, ir šiuo atveju kalbant apie Suvalkijos regioną, apie zoninę perklausą, yra labai įdomių paraiškų, labai, labai ryškių. Na, yra ir tokių, sakykim, vidutinių, bet visi, kurie pasirodo, jie jau yra laimėję, todėl kad jie draugauja su muzika, repetuoja, dainuoja, džiugina savo tėvelius, savo mokytojus. Zoninio turo organizatoriai apgailestavo, kad mažėja vaikų norinčių dalyvauti dainų dainelės konkurse. Šiemet jame Marijampolį atstovavo 4 solistai. Tai yra Lopšelio darželio Rūta solistė, Šventos Cecilijos gimnazijos solistė ir 2 mūsų meno mokyklos solistės. Na, iš tikrųjų, iš tam konkursui pasiruošti, tai tikrai užima nemažai laiko, reikia surasti ir atitinkamą repertuarą, kuris tiktų įvairaus amžiaus vaikams. Na, o tų dainuojančių vaikų tikrai manau, kad yra, bet jie tokie televizijos projektai turbūt irgi padaro savo įtaką. Na, o kad kolektyvų mažėja, tai tikrai gaila, bet tokia yra realybė. Dainų dainelė vienas unikaliausių, daugiausiai dalyvių pritraukiančių, ilgametes tradicijas turinčių ir tęsiančių šalies muzikinių renginių. Šiuo konkursu siekiama puoselėti dainavimo kultūrą, skatinti gabių vaikų meninę saviraišką, atrinkti geriausius šalies jaunuosius solistus ir vokalinius ansamblius. Per visą dainų dainelės gyvavimo istoriją joje dalyvavo per 200 tūkstančių jaunųjų dainininkų. Štai tiek informacijos šiandien. Dėkuoju žiūrėjusiems, visiems jaukaus vakaro. Iki rytojaus.